Bet tai ką aš čia prie savo naują guolį esu? Šiaip normali mažina, viskas su jo gerai. Viens du variklis. Čia tėvas į tą kavą sako, nu tu nusipirk va tą gerai. Nai. Taigi, jis padarė tris klaidas. Pirmoji būtų, jis pasakė guolis, nors iš tikrųjų tai yra Volkswagen Golf. Jis pasakė, kad tai yra mašina, nors tai iš tikrųjų yra automobilis. Ir žinoma, niekada negalima sakyti įtakavo, darė įtaką. Ką man dabar daryt? Naują kuknę susipirkom, taupėm, nu du mėnesius. Susipirkom naują kuknę ten iš taupų centrų, ten tų visų. Ir norėjom varybašką va gerą išsikept. Įgedu, išėjau va į tūliką miškį minutį, jūs žiūri visą truobą deg. Šis žmogus padarė tris kritines klaidas. Pirmiausiai vietoj gražaus lietuviško žodžio viryklė pavartojo žodį kuchnė. Vėliau vietoj lietuviško žodžio žuvis pavartojo žodį ryba. Ir galiausiai vietoj žodžio toletas pavartojo žodį tulkas. Tai va, vienas bėdas mane persikėjo. Atrodo, buvau pasiruošęs viskam, pasiėmiau tapkes savo, kad nesušlapčiau savo tų batų. Pasiėmiau šlangę, normaliai gavau palaisysiu daržą ir vis tiek išpuolė. Taigi šis jaunuolis viename sakinyje sugebėjo pavartoti netgi du barbarizmus. Pirmuoju atveju jis pasakė tapkes, nors reikėjo sakyti šlepetės. Antruoju atveju jis pavartojo žodį šlangę, nors iš tikrųjų reikėjo sakyti žarną. Kaip jūs manot? Tai galvojat, čia jokio darbo nereikia dėti? Čia labai daug darbo, pažiūrėkit kiek grūdų. Viskas krauju ir prakaitu čia uždirbta. Tai ačiū Dievui, kad mes turim gerą mūsų kombainą šoferį. Taigi, kaip visi žinome, šoferis yra nevartotina žodis. Vietoj šoferio turėtume vartoti žodį vairuotojas, mašinos vairuotojas ar dar kaip nors kitai. Ką čia, peži, taigi... boba? Kaima buvo velnė, ne šta tu esi! Eik tu rūpų žadrauti, grūdų tu prakeiktų! Kaima buvo! Kaima buvo! Ne miestų ir pilių tvirtumo gyvuoja tautos, bet daugiausiai išlaikydamos ir vartodamos savo kalbą, kuri didina ir išlaiko bendrumą, santaiką ir brolišką meilę. Kalba yra bendras meilės ryšys. Vienybės motina, pilietiškumo tėvas, valstybės sargas. Everybody wants to rule the world.